Ačiū, kad atėjote. Nes gali turėti. Kalba Vilnius, sveiki. Čia aš Andrius Užkalnis, čia Žinių radijas ir mano svečias šiandien prodiuseris Laurynas Šeškus. Sveiki. Labą dieną. Ačiū, kad atėjot. Jūs gyvoji Lietuvos televizijos legenda ir klasikas. Aš nuo to ir pradėsiu. Ir veteranas. Ir veteranas jau. Kada pradėjo veteranu vadinti? Jau vadino kas nors veteranu? Senas vilkas, senbuvis. Ne, gal nežinau, bet pastebėjau, kad bent jau biure vis daugiau jaunų žmonių kreipiasi jūs. Pradžioje labai kompleksavo, dabar šiek tiek pripratau, kai kartai žmonės man sako jūs. Tai... O nebūna taip, kad visi, pavyzdžiui, stovė, jum kėdė atnešo? Ne, aš stengiuosi vaidinti labai jaunatvišką ir šoliuoti. Tipo, what's happening? Stengiuosi. Gal tai jau juokingai pradeda atrodyti, bet vis dar stengiuosi, kur nors įbėgti pats, atneš dekoraciją, kai kas nors per lėtai juda. Jūs pats esat iš tų prodiuserių, kurie viskame dalyvauja, ar jūs deleguojat kitiem žmonėm ir pats žiūrit iš to? Priklausomai nuo projekto, bet iš principo mano įsitikinimų prodiuseris tai yra žmogus, kuris turi viziją, sugeba rasti, kas tą viziją įgyvendins ir sugeba paaiškinti savo viziją. Ir už viską atsakyti. O kokiu būdu, tai priklauso nuo projekto, jis ten darys. Ir nebūtinai jisai turi visur į viską kištis kaip režisierius per filmavimą, arba nebūtinai jis turi būti pulti ir visur rėkti. Jis turi būti įsitikinęs, kad žmonės turi bendrą viziją. Tiek operatoriai, tiek apšvietėjai, tiek režisieriai. Bet kištis jis negali, nes didžiausia prodiuserio klaida, kokį jis gali padaryti, tai pagalvoti, kad jis yra geresnis režisierius už režisierio, geresnis operatorius už operatorių. Tai čia yra didžiausia klaida, kurią prodiuseris gali padaryti. Bet aš kaip pat žmogus buvęs televizijoje galiu pasakyti, kad tokių yra prodiuserių. Tai čia neišgalvota. Gal iš tikrųjų yra tokių, kurie yra geresni ir scenaristai, ir choreografai, ir grimo meistrai. Tai kodėl jie nefilmuoja tada patys, pavyzdžiui, priešais kamerą Ne, sunku, jie gal labiau mėgsta, kai juos filmuoja. Bet žinot, yra vienas dalykas, kurio niekas niekada niekam neaiškino. Jūs tikriausiai pastebėjot. Operatoriui paprastam dar kartais paaiškina, kaip maždaug kažką tai daryti. Niekada niekas gervės operatoriaus neliečia. Kodėl? Gervės operatorius dažniausiai būna, bent jau mano komandoje, operatorius statytojas visada jį liečiam. Ne, turiu omeny, niekas jam neaiškina, kaip dirbti. Iš tikrųjų, man sunku pasakyti, aš turiu prabangos nedirbti su paprastais operatoriais. Tik su geriausiais? Taip, todėl nedrįšiau jiems daug aiškinti. Tik tai paaiškinti viziją, ta prasme, ko mes norime, ką mes norime pasiekti. Bet tikrai ne kokiu kampu pakreipti kamerą ir į kurią pusę judėti. Vat aš iš šito matau tą Lauryną Šeškų, kurį aš pažįstu ir kurį aš įsivaizduoju, kad pakankamai tokio daug pasitikėjimo savim ir tikriausiai be pasitikėjimo savim šitoj profesijoje nieko nebūna, ta prasme. Tai yra ne ta profesija, kur tave daug paglosto arba... Produceris iš principo, jau pati profesija nusako, kad tu privalai būti lyderis, nes tu vadovauji komandai. Tai pasitikėjimo savim yra neatsiejamas nuo lyderystės. To kitaip neįmanoma, kitaip nebus komandos. Nuo ko viskas prasidėjo? Viskas prasidėjo nuo... Laukit to klausimą. Ne, viskas prasidėjo iš tikrųjų labai labai anksti. Viskas prasidėjo nuo to, kad aš redagavau žurnalą Interjeras, tuomet sumušiau daryti televizijos laidą apie interjerą. Kiek metų buvo? Man buvo 20, ko gero. Ja, tai buvo dar, tai ne interneto nebuvo tais laikais. Interneto tikrai nebuvo, buvo ką tik įsikūrusi LNK televizija, jai buvo 100 dienų švenčiama, kaip dabar prisimenu. Lapėse. Aš atkeliavau pas Aivarą Prancūzevičių tuometinį, LNK generalinį direktorių, pasiūliau daryti laidą, jis pažiūrėjo į savo programinį tinklelį ir iš karto sakė, gerai, štai, vat, po 2 savaičių startuoja tokia laida Lanko su Ryčiu Zemkausku. Jie nepadarys kas savaitinės, tai jūs darykit kas 2 savaitę su jais. Ir taip ir išėjau iš kabineto gavęs televizinę laidą. Pirmą kartą užėjau. Prieš tai niekada nedirbęs televizijoje. Aš esu matęs televiziją. Mano tėtis buvo televizijos operatorius, aš esu LRT televizijoje vietoj darželio kartais būdavau. Aš esu dalyvavęs siužetų filmavimas, esu užsiminęs video menu dar ankstyvesniais metais. Bet su televizija komercinė tikrai nieko tokio. Ir
taip sakant, jūs jokio tada reitingo ar žinomumo kaip laidų kūrėjas neturėjot, nes jūs nebuvot sukūręs nei vienos laidos. Jokios, aš buvau visiškai iš gatvės žmogus, kuris pasibeldė į kabinetą, užėjo ir gavo daryti laidą po 30 minučių pokalbio. Ką Prancūzevičius galvojo, atiduodamas eterio laiką, kažkiek tai eterio laiką, kažkiek buvo... visiškai nežinomam. Tuo metu nebuvo žinomų prodiuserių. Nebuvo pasirinkimo, tiesiog kas ateina... Tuo metu nebuvo žinomų prodiuserių, o žmonės, kurie demonstruoja entuziazmą, buvo tiesiog, na, pabandyk. Čia tikriausiai kaip anais laikais, maždaug tais pačiais laikais... Nors mane stebina labiausia tai, kad nenuėmė po pirmos laidos, čia buvo man keiščiau. O tais laikais jau reitingų žiūrėdavo, ar ne? Tais laikais reitingus nuspręsdavo dienoraščiais kartą per mėnesį ar du kartus per mėnesį atkeliaudavo žmonių dienoraščiai, kuriuos jie pildydavo, ką jie žiūrėjo. Žmonės klaikiai meluodavo. Jo, ir jie klaikiai meluodavo visada. Tai buvo popierinis dienoraštis. Tai buvo popierinis dienoraštis ir žmonės visada, aišku, tingėdavo ten tuo metu, kai žiūri pildyti lenteles, jie užpildydavo. Nes jeigu įdomi laida, tai ką tu pildysi atsisėdi? Kai reikėdavo ten atsiskaityti prieš agentūrą, nes jie gaudavo šiokius tokius pinigus, jie užpildydavo visas tas lenteles ir dažniausiai jie meluodavo. Jie kultūrinės laidos turėdavo geresnį reitingą nei iš tikrųjų. Ir nes visi nori pasirodyti. Jo, žmonės nori atrodyti geriau. Ir kai atsirado elektroninis matavimas, taiga pasirodė, išlindo visas melas, ką žmonės iš tikrųjų žiūri. Nes niekas nenorėjo sakyti, kad jie žiūri... Kažką tai pramoginė. Mes televizijoje... Ne, mes žiūrime, svetimo skausmo nebūna ir po savo stogų. Tai žinoma, visi žiūri be pykčio laidas, o ne kokias nors vulgarės nesąmonės. Jo. Aš šito dalyko apie dienoraščius aš iš tikrųjų net nežinojau. Tai, kad man tai žinot, kaip kas skamba. Man tai skamba, kaip tie yra geriausi teisėsaugos talkininkai, tai yra daugiabučių pensininkai, kurie sėdi prie langų ir užsirašinėja, kas pas ką vaikšto, ten maždaug, kas atvažiavo, kažką tai ir iš tikrųjų tarybiniais laikais tie pensininkai tikrai nemažai padėdavo teisėsaugai, to, kad nuslėpti buvo kažką neįmanoma, ir jeigu ten pas tave būta kažkas tai šmyrė. Aš manau, dabar niekas nepasikeitė. Va, tai ir jie sėdėdavo, kai kurie jų turėdavo bloknotėlius arba sasiuvinukus, kur ten jau sistemindavo savo tuos pastebėjimus. Tai čia yra lygiai tas pat. Kiek tų žmonių buvo su tais dienoraščiais? Man atrodo, kad tiek pat, kiek ir dabar elektroniškai matuojama, tai apie tūkstantį. Apie tūkstantį žmonių, apie 300 namų ūkių, apie 300 šeimų, kas yra apie 1000 žmonių ir tai pagal sociologinį pjūvį atitinka Lietuvos poreikius. Na, bent jau visi susitarė taip tikėti. Susitarė taip tikėti tikriausiai, kadangi, o tarp kitko, o dabar, kai yra skaitmeninė televizija, tai man atrodo, galima viską suskaičiuoti iki vieną. Galima suskaičiuoti, bet tik tai skaitmeninius paketus ir tai netitinka pilnos sociologijos vien todėl, kad tai nėra bendras Lietuvos pjūvis. Žmonės, kurie turi brangius skaitmeninius paketus, kurie yra išmatuojami, jie vis tiek yra netitinka, pavadinkim, socio pjūvio Lietuvos. Todėl tai kaip papildoma informacija tam tikros auditorijos tik tai naudojama, bet ne kaip bendras žiūrimumo matas. Aha. Tai ir jūs jau pradėjom nuo to, kad jūs buvot iš menininkų. Jūs vilnietis, ar ne? Aš vilnietis, taip. Vilnietis ir iš kažkur tai iš centro. Iš Algirdo gatvės. Tai. Algirdo gatvė, pats naujamestis, ta prasme, jau čia arčiau Mindaugo gatvės, Mindaugo šitos Maksimos nebūna, tai visai centras. Kas jūsų mama buvo? Mano mama daugybę metų dirbo fotografų sąjungoje, rašė apie fotografijas, vėliau rašė kaip žurnalistė ir dabar dar kartais rašo. O mano tėtis fotografas. Tai jums tiesiog lemta buvo, ar ne, šitas dalykas. Tėvai turėjo kažkokiu tai pageidavimu apie tai, kuo norėtų jūs matyti. Nenorėjo, kad Laurynas būtų daktaru. Augau totalioje laisvėje, tokioje neprižiūrimų laisvėje, visiškų paremta, visiškų pasitikėjimų, mane dabar keista. Aš nežinau, ar aš turėsiu tiek jėgų taip nekontroliuoti savo vaikų, kaip manęs nekontroliavo. Jūs kiek vaikų turite dabar? Du. Ir save matot jau, kaip koks jūs tėvas būsite, ar ne? Matau, bet jie dar maži ir aš bijau, kad aš per daug nelyščiau prie jų, nes man buvo iš tikrųjų labai gera, kai manim pasitikėjo. Kai nevaikščiau paskui mane į mokyklas, kai nežiūrėjo mano pažymių knygutės, tai paklausdavo, ar man viskas gerai. Aha. Jeigu pasakydavau, kad na, ten truputį turiu kokį konfliktą su mokytoja, man paaiškindavo, kad na, ne visi žmonės vienodai protingi, nes jaudinčiau.
Jo, nekreip dėmesio. Ta prasme, ta mokytoja gal dar... Gal užaugs. Gal užaugs, jo, gal jai bus viskas gerai. Padarykim trumpą pertrauką, niekur neikit, būkit su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Sveiki, tęsiame laidą, aš Andrius Užkalnis ir su manim studijoj Laurynas Šeškus, televizijos prodiuseris, kuris, aš norėjau pasakyti, bet aš nežinau tų faktų, kad daugiau už jūs niekas nėra suprodiusavęs laidų, bet tikrai gal Rolandas Kaisgirys daugiau už jūs padaręs yra, ar ne? Sunku pasakyti, mes niekada taip su juo nesimatavom. Nesimatuojame. Ne. Pastavę 5860. Ne, tiesą sakant, niekada nesimatavom kažkaip mes. Nesam jautrus. Gerai, puiku. Tai panašiai kaip tikriausiai, tai kaip ir koks nors Bartkus ar dar kas nors iš tų didžiųjų laidų prodiuserių, kuriuos žino visi. Arba kurie atrodo, kad žino visi. Nes tikriausiai mum televizijos žmonėm dažnai, televizijos ir žiniasklaidos žmonėm atrodo, kad mūsų visi žino, bet iš tikrųjų... Ne, aš tikrai nesijaučiu žinomas, aš jaučiuosi žinomas, na, mūsų tarpe, bet tikrai nesu tas viešas asmuo, kuris... Bet kai nueinate kokį nors vakarėlį, jūs visada fotografai pažįsto, ta prasme. Na, nes aš jos pažįstu. Ir jie jūs vis tiek nufotografuoja. Kaip tada nufotografavo jūs? Nufotografuoja, bet aš visiškai nesijaučiu žinomu ir dažnai kompleksuoju prie žmonių, nes man atrodo, kad jie manęs nežino. Nežinos, kas toksai maždaug jo reikės prisistatyti. Prisimenat, kaip nuėjote vakarėlį su sportbačiais ir visi labai pyko? O, taip. Nes aš labai prisimenu. Tiesą sakant, atsimenu, bet tai nesu vėlgi tam visiškai jautrus ir... Jo, todėl, kad jūs sugebėjot kažkokio tai būdu aplenkti madą. Ta taip, prasme, dabar visi vaikštų vakarėlio su konversais. Ir nieko tokio. Ir prie kokio nors kanalį kostumų gali užsidėti tuos taip, konversiukus. Tuo metu mano autoritetas Bono iš YouTube taip vaikščiodavo ir man jo. Atrodė, kad jis labai stilinga yra ir kodėlgi ne. Ir Lietuvoje pasirodė labai radikalu maždaug, kaip taip gali, piemuo maždaug. Jo, bet iš tikrųjų tai nėra nei problema, nei kas, tai yra šiaip savo toksai, kaip sakoma, angliškai yra toksai pasakymas, purslai tikriausiai, tai yra tokie kaip virš vandens, tai burbuliukai pumpti ir nėra. Kažkaip jo, niekada apie tai negalvoju 2 dienas. Net ir dieną tikriausiai negalvoju. Aš pasižiūrėsiu taip, kur čia mano yra klausytojų Facebook'o. Facebook'as tai yra mano. Naršo Facebook'ą. Naršau, jo, šiuo metu jūs klausotės laidos, aš sėčiu naršau Facebook'ą. Geras darbas, kad jums visiems tokį. Čia yra klausimai. Pradėsiu nuo galo. Klausia jums tikriausiai žinomas Merūnas Vitulskis. O taip, jis yra fantastiškai talentingas žmogus. Jisai buvo irgi šitoj laidoj ir sėdėjo toj pačioj vietoj, kur ir jūs, ir žaižiravo talentų, taip pat kaip ir jūs. Noriu Lauryno paklausti, klausė Merūnas. Ar Discovery kanalui statytas filmas gavo pasiūlymų toliau šiam ar panašiem kanalam kurti panašius darbus ir linkėjimai? Ačiū Merūnai už tokį... Suprantu, kad aš šiaip gali tiesiai paklausti, bet čia taip labai gražiai gavosi. Ačiū labai tau. Į eterį mes dėkojame. Jis man suteikė progą pasigirti. Taip, Discovery kanalas. Ką jūs darėt Discovery kanalą? Mes esame šiuo metu vieninteliai, ko gero, Rytų Europoje, produseriai, kurie esame, na, tai nėra ta prasme licenzijuoti, bet mes esam Discovery grupės gamintojai. Ir šiuo metu mes dirbame ties keliais projektais, o tai, kas yra eteryje, tai yra mūsų 6 filmai, Zolt and the Wolfman vadinasi, kurie šiuo metu yra 105 šalyse eteryje ir na, kol kas tam filmui sekasi labai gerai. Ir mes tikimės, kad mes ir toliau dirbsim su Discovery grupe. Jūs įgamin... Koks jūsų indėlis? Mūsų indėlis yra, kad mes jį pagaminome nuo A iki Z. Tai yra, mes jį filmavome, tai lietuvių operatoriai, Darius Minėtas lietuvis režisierius, aš produseris, lietuvių redaktoriai, žurnalistai, operatoriai, vairuotojai, technikai, montažo režisieriai. Mes jį tiesiog jį pagaminame. Kodėl niekas Lietuvoje nežino apie šitą? Nežinau, tiesą sakant, mes kažkiek truputėlį giriamės, bet matyt ne per daug. Mums kažkaip taip
šiaip faina. Gal gyv... Ne, tai aš suprantu, ką čia... Nes todėl, kad Discovery kanalas... Šiuo metu visose Skandinavijos Discovery grupėse, tai yra ir Animal Planet, ir Discovery, šiuo metu žiūrimiausias projektas mūsų yra. Wow. Nes Discovery, jisai turi tokį Lietuvoje skambesį, tai pasakysiu kokį. Taip. Visi žmonės, taip, kurie visi sako, žiūri Discovery. Aš televizorių šiaip nežiūriu, pas mane jisai, reiškia, žiūrėkit, yra žmonės, reiškia, tokie. Yra žmonės, kurie televizorių seniai jau išnešė į rūsį. Paskui yra žmonės, kur televizorius kabo, bet neprisimena, kada buvo įsijungęs. Yra žmonės, kurie televizorių naudoja tik tai žiūrėdami nusisiurbę filmus, nuo kažkur tai reiškia įkiša USB šitą flešą ir tada žiūri. Ir yra tokių, kur aš televizijos, tai lietuviškos šiso nežiūriu, kas yra zvonkė, aš nežinau. Bet aš žiūriu Discovery, pažiūriu. Čia yra senas principas, mes įvadinam žmonės nežiūri, bet viską mato. Nes pas mane visą laiką ateina, žinokit, kiekvieną savaitę apie kokią 200 tūkstančių žmonių, kurie manęs neskaito, tik dabar užėjo, nes pamatė snukį maždaug ten nuotrauką. Ne, neskaitau, bet norėjau tik pakomentuoti. Ja. O tie filmai vadinasi Zolt and the Wolfman, jie yra, tai yra 6 filmų serija apie vilkus, kurie dirba kino industrijoje. Tai yra, mes sekiojame vilkus, jų gyvenimą, jų gaujų gyvenimą. Tikrus vilkus, ta prasme. Tikrus vilkus, be abejo, biologinė, gyvūnus. Jo, gyvūnus, jo. Tiesiog mūsų herojus, jis yra animal coordinator, vadinasi. Mm-hmm. Tai yra žmogaus profesija, kuris stato scenas su gyvūnais. Kaip kaskadininkai stato filmas sudėtingas scenas, tai animal coordinator stato scenas su gyvūnais ir specializuojasi laukiniais gyvūnais, tai yra vilkai ir meškos. Na, ir visokie musės, pingvinai ir visas kitkas. Na, išskyrus šunis ir kates. Ir tai yra jo gyvenimas, jo darbai. Tai yra jo gyvenimas, jis augina 7 gaujas vilkų, 30 vilkų, jis turi 3 meškas ir jisai mūsų pagrindinis herojus, mes sekėm jo gyvenimą beveik 2 metus. Aha. Filmavome jo treniruotės, kaip jisai gauna užsakymus, kaip jisai važiuodavom kartu į filmavimo aikšteles ir Turkijoje, ir Austrijoje, ir Lenkijoje. O tai dokumentika ar prasimanimas yra? Tai yra dokumentika, žanras vadinasi factual show. Mhm. Iš principo tai yra dokumentika, bet na, šiuolaikinė dokumentika jinai neapsieina be rekonstrukcijų ir dar be įvairių dalykų, kurie yra žinomi tik filmų kūrėjo. Kad be abejo, kažkokia tai, jeigu tai dokumentika, tai kokiu nors ten romantiniu aspektu nėra. Nes, tai žinoma, ta prasme... Ne, tai žinoma, dramaturgija yra ir dokumentikoje lygiai tokia pati, turi būti istorija, turi būti intriga, iššūkis, sėkmė, nusivylimas. Nes aš įsivaizduoju, vilkų dresuotojas, koks turėtų būti tai įdomus žinoma. Moteriams, ta prasme. Tai taip, čia... taip. Ne, ta prasme, dokumentinis kino žanras, jis turi, ypač na, pramoginis dokumentinis, jis turi lygiai tas pačias taisyklės kaip ir meninis filmas. Ir kur filmuojama viskas yra? Viskas filmuojama, didžioji dauguma buvo filmuoja Vengrijoje, dalis Lenkijoje, dalis Turkijoje, dalis Austrijoje, netgi Estijoje dalis. Jums reikėdavo visur ten važinėti? Taip, mes važinėdavom iš paskos vilkus, iš tikrųjų beveik porą metų buvo gan intensyvus darbas su jais. Geras darbas? Pradžioje taip, o paskui truputėlį, žinoma, tai biški pradeda varginti, nes iš tikrųjų tai nebuvo labai lengva, tai buvo na, pirmas precedentas, kai mes turėjom tokį užsakovą. Užsakovas iš tikrųjų reiklus, gal ne griežtas, bet labai reiklus. Su didžiuliu tarptautiniu projektu. Ne? Su didžiuliu tarptautiniu projektu mes prisiklausėm, tiksliau neprisiklausėm, bet iš tikrųjų pradžioje mums ėjosi gan sunkiai. Ir kol mes persilaužėm ir pradėjom jau atitikti mūsų užsakovo lūkesčius, irgi praėjo nemažai laiko, tiesą sakant. Bet viskas veikia. Dabar padarykim pertrauką, paklausykim žinių radio eterį, o paskui grįšim ir toliau kalbėsime su Laurynu Šeškum. Niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Ho, mes tęsiam laidą su manim Laurynas Šeškus, prodiuseris. Aš ir vėl, mes pakalbėjom apie didelę Lauryno sėkmę daromą, darytą serialą, produktą kanalui Discovery. Ir toliau dabar aš pažiūrėsiu, kokių čia dar turi klausimų gudrieji skaitytojai. Mačiau vienas klausimas, kur klausė kažką apie rusų televiziją. Aha, norit šito? Prašau. Kuris laidų formatas priimtinesnis lietuviams? Rytų ar vakarų?
Problema yra tame, kad aš iš vis nežinau, kas tai yra rytų televizinis formatas. Aš nesu matęs Rusijos nei vieno originalaus. Tai kad jie tos pačius formatus susiperka. Absoliučiai. Ir man pats juokingiausias būna toksai, kai neįtin aukšto intelekto komentatoriai, kur nors portaluose numeta tokį kaltinimą, kad Lietuvos televizijos viską kopijuoja nuo rusų. Tai sako tik vieną apie tokį žmogų, kad vienintelė televizija, kurią jisai žiūri, yra rusų. To, kad aš niekada nieko nesu matęs per rusų televiziją originalaus. Ten lygiai toks pat yra pirkimas. Absoliučiai pirkimas taip, ta prasme, madas diktuoja amerikiečiai, olandai, vokiečiai, britai ir ta prasme, Rusija atkeliauja lygiai taip pat tuo pačiu keliu kaip ir Lietuva tie televiziniai projektai. Ir truputėlį keista yra kaltinti žmonės kopijavimu arba dar kažkuo, tai tas pats, kas sakyti, kad žmogus sukūręs naują automobilį arba dizainerių grupę, nu jie nukopijavo, žiūrėk, irgi keturi ratai ir variklis. Čia yra franšizės klausimai, mes nekaltinam lietuviškų McDonald's restoranų, kad jie kopijuoja rusiškus McDonald's restoranus. Čia lygiai tas pats. Arba lenkiškus, arba bet kuriuos. Jie yra tiesiog McDonald's restoranai. Kas teikia, Tomas Misiūnas klausia, kas teikia laidoms idėjas, medijos analizė ar vakarietiškas pop? Laidos idėjas laidoms teikia trys daiktai. Viena tai tokia atsirktinė inspiracija, tiesiog kartais kažkas šauna į galvą. Kitas daiktas labai svarbus, kartais tu tiesiog žinodamas televizijos gyvenimą suvoki kartais jų poreikius ir specialiai galvoji kažkurią pusę. O trečias pas didžiausias lobinas tai yra civilizuota televizinių formatų rinka. Pasaulyje vyksta didžiulės mugės, didžiuliai festivaliai. Kai mes esam ne pirmus metus tenai, kiekvieną dieną tu gauni 3-4 e-mailus iš įvairiausio distribucinių kompanijų, kurie pristatinėja savo naujienas, savo televizinius formatus, jų yra tūkstančiai. Ar žmonės jau Lietuvoje priprato prie tos minties, kad formatas, tai yra televizijos formatas, tai yra intelektinis produktas, kuris sukuriamas ne per dieną, kuriam reikia daug idėjų ir daug rūpesčių, ir jo labiau, kad na, ir formato tas vadovėlis, formato biblija yra ne 10 puslapių, o tai yra didžiulis produktas. Na, formatas tai yra kažkieno tai sėkmės istorija ir to kažkieno manimas, kad jis turi know-how, kaip tą pakartoti kitoj šaly. Kaip tą pakartoti. Bet ar praėjo jau Lietuvoje galvojimas, kad nereikia, ką čia pirkti tos formatus, mes patys galim susigalvoti? Labai sunku, kartais gali ir pat susigalvoti kažką, tai yra atvirkščiai, kaip ir mes kartais darom, mes specialiai stengiamės kartais sugalvoti, turėdami tokią slaptą mintį, kad gal kada nors tai paversim televiziniu formatu. Ir iš tikrųjų keletas, na ir mūsų gamintų laidų šiuo metu sėkmingai tarptautinėse rinkose pristatinėjamas, pavyzdžiui, LRT gaminama Lietuvos tūkstmečio vaikai, arba, pavyzdžiui, LNK rodytas Lietuvos supermiestas projektas, šiuo metu traktuojamas kaip vienas perspektyvesnių formatų. Tai yra lietuviški kūriniai. Tai yra mūsų lietuviški kūriniai. Gerai, jamam dar klausimą. Geras žodis jamam, man patiko, kad jisai, kai įėjo į apyvartą. Aš jį pirmą kartą girdėjau mokykloje, tarp kitko, mokyklos laikais, gal man buvo kokie 8 metai, mano klasiokė darė prie lentos kažkokį taip sprendė užduotį ir sakė, jamame po 2. Daug tenai, kai reikėjo spręsti. Visi labai juokis. Salomės Nėries vidurinėje mokykloje. Salomės, jo. Taip buvo. Čia ir jūsų mokykla, ar ne? Ne, mano ant kalno buvo mokykla. Jūsų ant kalno, kuri čia? Priešais Maksimą. Priešais Maksimą, aha. Ok, tai negavo, tai geriausia mokykla, bet va matot, vis tiek žmogus iš jūsų išėjo. Gerai, aš nebesišaipysiu taip, toje, kad nėra čia man ko šaipytis. Andrius Pavardenis klausia, o atrodo kaip tikra pavardė, ne, ta prasme, tikrai matyt nesislepia žmogus. Ar kartais nepasijuntat nepatogiai, kai pamatot, kaip bukinat jaunimą su įvairiais beverčiais ir idiotiškais realybės šou projektais? Ar visgi reitingas yra aukščiau visko? Ne, tikrai nesijaučiu blogai. Tikrai nesijaučiu blogai. Aš negaliu sakyti, kad na, aš gerai jaučiuosi už viską, ką aš pats matau eteryje. Tikrai ne, bet asmeniškai aš nesijaučiu blogai nei už save, nei už savo partnerius, nei už savo komandą, nei už savo žmonės. Tikrai nesijaučiu blogai. Bukint specialiai nebukinam, mes kūriam arba pramogą, arba netgi žiūrim tam tikrų prasmingų dalykų, bet jaučiamės labai labai gerai.
čia yra ta didžiulė nuolatinė dilema, kai žmonės iš tikrųjų sako, ir aš esu taip daug sakęs, kad mes gaminam, filmuojam, rašom, rodom tai, ką žiūri. Na, tai klauso. Na, klauso, tai absoliučiai taip. Aš suprantu, kad kai tu turi galę, tam tikrą galę, tu privalai kažkiek įjungti ten moralumo ar dar kažko ir kažkiek aukoti, vardant to, kad tu turi tą galę. Bet iš esmės, tai na, negalima dabar priversti visų Lietuvos pieno gamintojų gaminti pieno su kmynais vietoj paprasto pieno, nesvarbu, kad nieks nepirks, bet jis yra sveikesnis. Bet reikia pratinti. Reikia pratinti, nes jis yra sveikesnis, tai užgruskim lentynas pieno su kmynais, o tą paprastą nugruskim kur nors ten toli, nes... Ir neduok Dieve šokoladinių sūrelių, neduokim jiems, nes taip, ta prasme, taip, nes dantys visi perka, genda. Nori tų sūrelių, dantys o jų genda nereikia. Nuo glaistytų šokoladų sūreliais, išimkim. Staiga susėda, kuris nors prekybos centras ir nusprendžia išimti tokius produktus visus iš lentyno. Ir visi labai džiaugsis, matyt. Ir tokio tikriausiai, kaip dar daugelį dalykų tikriausiai nulemia Lietuvos rinkos dydis, nes jeigu mes, pavyzdžiui, paimsim tokį transliuotoją kaip BBC, jisai, na, BBC gal blogas pavyzdys, jisai jo kitaip finansavimas tvarkosi, paimkim, na, kokį nors ten, nežinau, ITV arba dar kitą. Britanija apskritai yra blogas pavyzdys, nėra demokratijos, nėra labai stiprus reguliatorius ir ten viskas vyksta kitaip, ten tau duoda labai daug pinigų už tai, kad nesipriešini būti reguliuojamas. Ir ten visiškai kiti svertai. Bet jeigu paimsime kitas dideles komercinės rinkas, tai esmė yra tokia, kad jos gali sau leisti, na, sakykime, 5% tinklelio atiduoti kažką. Ne, tai... niekada taip, nieks niekada netiduoda, patikėk, dirbau daugelį televizijų, daugelį šalių, niekada niekas netiduoda jokių 5% niekam. Viskas yra matuojama, racionaliai taikoma į tam tikrą nišą auditorijos. Kita problema, kad didelėse šalyse gali... Nišos didelės ir todėl tu gali taikytis prie žmonių, kuriems įdomu šachmatai arba įdomi opera, žvejyba ten. Ar opera ir tu gali aukotis vardanių kažkiek. Tiksliau, nesiaukoto, apskaičiu kad vis tiek verta tą nišą turėti. Kažkiek yra ir jie suneš kažkiek pinigų. Ta taip, prasme, tikrai, bet tikrai nėra nieko, kas aukotų 5% savo eterio vardant ko taip, nors. Taip laisvoj gamtoj nebūna. Padarykim laidą, kurios niekas nežiūrės maždaug. Tokių fantazijų. Maža šalis iš tikrųjų turi savų problemų. Didžiausia problema būtent, kad tu negali taikyti iki jokią nišą. Bet kokia niša per maža. Ir jeigu aš sukursiu televizijos laidą, kuri bus labai labai įdomi tavo Andriu, arba labai labai įdomi tavo vardenį, pavardenį, tai bus bloga laida. Nes jeigu kažkam jinai labai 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 įdomi, tai automatu reiškia, kad kažkam kitam jinai bus visiškai neįdomi. Televizijos komercinė sėkmė mažoje rinkoje yra daryti tai, ką žmonės žiūri ir netmeta. Bet ne tai, ką būtinai žiūri mirtinų reikalų. Nesitaikyti mirtinų reikalų žiūrėjimą, nežinau, na, Lietuvoje gal krepšinis gali, bet... Bet taip yra, tai yra neišvengiama iš tikrųjų mažoji rinkoje, todėl kad tai tas pats yra su maisto produktais. Nelabai kas sau gali leisti, sakykime, pagaminti, išvirti kažkokį tai baisiai stipraus skonio alų, ten, ta prasme, nu, nežinau, maloniai kvepinti dizelinu, kuris... Ir bus ten fanų maždaug keliasdešimt, kurie sakys, aš dizelino alu. Aišku, po truputį tai keičiasi, kadangi daugėja kanalai tapo skaitmeniniai, jų savikaina sumažėjo, didėja apskritai transliavimo galimybių, pasiekti auditorijo galimybių. Aišku, tos nišos darosi vis svarbesnės ir svarbesnės, bet na, vis tiek, kalbant apie didžiuosius kanalus, tokius kaip LNK ir TV3, jiems labai labai sunku yra galvoti apie kokią nors nišą ar konkrečią auditoriją, nes tai yra labai labai pavojinga, tai gresia tiesiog griūtim. Tą klausimą, kurį aš perskaičiau paskutinį jums, kuris buvo paskutinis, maždaug ar ne gėda, ar kaip jūs jaučiatės, maždaug, jūs ne pirmą kartą išgirstat, ar ne? Tikrai ne pirmą kartą išgirstu klausimą, ar man ne gėda.
Nes yra truputėlį, jo, čia kaip iš to anekdoto, kur vaikai mokykloje kalbėjosi apie tėvų profesijas, reiškia, ir Petriukas pakėlė ranką ir pasakė, kad jo tėvas grojo viešnamyje fortepijonu. Mokytojai išsikvietė Petriuko tėvus ir sako, čia buvo toks dalykas, kalbėjomės ir Petriukas pasakė tokį labai netikėtą dalyką klasė suglumo. Jisai, reiškia, tas žmogus pasikrapštė smakrą, reiškia, sako, šiaip jau aš esu televizijos produceris, bet kaip tai vaikui paaiškins. Tai va, ir ten yra visokių variantų. Ten yra korporatyvinis teis advokatas McDonald'sui, ten yra Microsoft'o developeris ir taip toliau, visokių kitų gėdingų profesijų, reiškia, kur klausia, ar tau negėda. Bet yra šiokio tokio, kad, ta prasme, didžioji dalis Lietuvos žmonių yra įsitikinę, kad jie palyginti su jumis gali užimti aukštąją moralinę poziciją, ta prasme, kad aš tiesąkant, anksčiau veldavausi pokalbius, dabar jau kuris laikas jau leidžiu savo nesivelti į pokalbius ir nieko niekam neįrodinėti. Nusišypsot ir sakot, kad ne. Anksčiau veldavausi pokalbį, anksčiau klausdavau to žmogaus profesijos, bandydavau išvesti paralelių, analogų, paaiškinti. Dabar tiesąkant, visiškai dėl to nesijaudinu. Pasitraukit nuo to, ar ne? Absoliučiai. Gerai, padarykim pertrauką, niekur neikit, mes grįšim ir dar kalbėsime su Laurynu Šeškum. Ačiū, kad atėjote. Tęsiame laidą, aš Andrius Užkalnis, su manimi prodiuseris Laurynas Šeškus ir mes Andrius Užkalnis jo klausinėjom. Visi klausinėjom apie televiziją. Aš čia dar turiu vieną, čia geras klausimas, čia toksai netikėtas. Lukas Raščiauskas klausė jūsų, Laurynai, ar dažnai pagalvojate apie Lietuvą? Apie Lietuvą aš tikrai pagalvoju. Netikėtas. Labai netikėtas klausimas. Aš, jeigu sąžiningai, aš tikrai pagalvoju apie Lietuvą kartais. Man jinai yra labai mano, labai sava. Aš ją labai priemu kaip savą, tokia, kokia jinai yra. Ir pasilgstu jos, jeigu joje nebūnu. Ir iš tikrųjų pergyvenu dėl jos. Bet tai nereiškia, kad puolu žiūrėti krepšinę. Nežiūrit krepšinį. Kuo toliau, to mažiau. Jo, o ta prasme, čia kažkoks virsmas buvo, jūs anksčiau žiūrėdavot pas to, nebuvo tokio. Ne. Bet nesat sportomi. Koks jūsų sportas? Tenisas ir futbolas. Tenisas ir futbolas. Patys gainiojot, ta prasme, futbolas su kitai. Ne, su kitai... nieko neturiu blogo prieš krepšinį, iš tikrųjų. Bet aš šiaip tiesiog pasakiau kaip tokį, stereotipą. Aišku, labai džiaugiuosi, jeigu nebūtų krepšinio, reikėtų įsugalvoti. Iš tikrųjų, vienintelė proga sugėdoti tautišką giesmę žmonėm. Tai puiku. Jeigu tai duoda jam progą sugėdoti tautišką giesmę, tai valio. Dar beje apie krepšinį. Bet labai man patinka krepšinio treneriai, man nepatinka žaidėjai, tiksliau ne tai, kad nepatinka, bet man pažaidimas netiek įdomus, kiek pasikalbėti su treneriais ar paskaityti jų interviu. Tai turėjom vieną tokią ilgą vakaronę su mano vienu geru bičiuliu, jis yra Dainius Adomaitis, dabartinis Neptūno treneris, ir mes labai ilgai, beveik iki paryčių kalbėjomės, kuo panašus trenerių ir prodiuserio darbas. Ir iš tikrųjų, ta prasme, tai labai irgi, tu turi motyvuoti komandą, tu turi parinkti komandą, tu turi turėti viziją žaidimo, tu turi, viskas absoliučiai tas pats. Ir finale vis tik tai aš laimėjau. Nes vienas vienintelis motyvas, aš gaunu Facebook'o kartais laiškų iš simpatiškų merginų, kurios nori būti televizinių vedėjams, o jisai iš tamsių vaikinų, kurie nori žaisti jo komandoje. Aš žinau dar vieną skirtumą jūsų naudai. Jum nereikia per varžybą su kostiumu vaikščioti. Na, per kai kurias transliacijas gal kartais reikia uždėti švarką. Per transliaciją, bet per filmavimus nebūtų. Vėlgi priklauso kokia aplinka. Bendrai, taip. Vėlgi priklauso kokia aplinka, kokie svečiai. Ta prasme, tu turi vis tiek truputėlį gerbti ir aplinką, ir savo svečius. Ir, jo, tas. Ir savo komandą gal galėtų. Bet jum nereikia laukti minutės per traukėlės, kad pabendra. Reikia sulaukti reklamos, ypač per tiesioginius eteris. Tai yra labai trumpas fiksuotas laikas, kai reikia padaryti pakeitimų žaidime. Iš tikrųjų, viskas yra taip pat. Jo, aišku, aš turiu dar vieną privalumą kartais. Aš kartais galiu turėti savo žaidėjams ausis ir tiesiog įkalbėti žaidimo metu su jais. Ko taip. Negali krepšinio treneris. Būtų visai įdomu, jeigu krepšinio treneris būtų prie pulto ir galėtų ten vienam kitam. Aš tikrai padaryčiau eksperimentinės varžybas, tokias, man tai atrodo, būtų žiauriai įdomu, jo dargi norėčiau visą tai ištransliuoti. Taip.
Visai būtų neblogai, tik tai kaip pritvirtinti šitos siustuvus ten prie nugaros. Su vinukais prikalsim. Rimtas dabar klausimas, kai iš tikrųjų ta tradicinė televizija, turiu omeny Network Television, kuri stovi namuose, jinai susirenka vis tokią, na, sakykime, siauresnę auditoriją, labiau vyresnio amžiaus žmonių, o viskas kitas persikelia į internetinę televiziją. Ateis tokia diena, kai jūs jau matot tą dieną, kai internetinė televizija bus pagrindinė televizija? Tiesą sakant, man tai labai įdomu, aš seku, aš bandau prognozuoti, bet visiškai manęs tai nejaudina, kaip turinio gamintojo. Kaip turinio gamintojo manęs visiškai nejaudina, baisu tik tai pražiopsoti kanalą kokį nors. Nes iš principo netgi pagal statistiką, bet visai neseniai girdėjau, tarkim, jaunoji auditorijoje, paauglių auditorijoje, televizijų vartojimas per 4 metus nukrito tik 3%. Aišku, labai pasikeitė būdas, kokiu jie pasiekė. Dažniausiai tai būna tas video on demand arba įsirašomas daiktas ar internete. Bet iš esmės tai tas pats, kaip interneto portalai nežlugs nuo to, kad juos skaito telefonuose. Tai yra tiesiog techninis būdas pasiekiamumo keičiasi. Bet turinio žmonėms vis tiek reikės. Turinio vis tiek reikės ir nėra jokio skirtumo kokioj dėžutėj. Tai žinoma, ar tu pažiūrėsi telefone, ar tu internete, ar tu įsirašysi per savo kabelinę televiziją, ar tu, kas tau labai svarbu, pažiūrėsi tiesiogiai, nėra jokio skirtumo, iš esmės. Ta prasme, vis tiek žmonėms reikės tos pramogos, reikės informacijos ir turinys jis niekur nedings, tiesiog būdai keičiasi. Nes jūs visų pirma esate turinio būtent kūrėjai. Mes esam turinio kūrėjai, žinoma. Aišku, televizijos irgi, jos yra turinio skleidėjos, bet jos irgi, ta prasme, diversifikuojasi, keičia būdus, prisitaiko techniškai ir dar niekad nėra nieko buvę visiškai nemokamo. Vis tiek vienaip ar kitaip kažkas turės susirinkti už tai pinigus, kadangi tokiems kaip jūs ir tiems, kas jums dirba, jiems irgi reikia gauti todėl, atlyginimą. Ta prasme, šitas technologinis perversmas manęs visiškai, na, jis yra įdomus, žavus, bet nei kiek negazdinantis. Jūsų požiūriu, tai tik platformų pasikeitimas. Absoliučiai, taip. O taip, gerai, sakykime, atsiribojus nuo to komercinio dalyko, o pačiam savo iš įdomumo, jums norisi, kad ateitų tas laikas, kai nebebus jau tos dėžės kambaryje, kuris stovi, o viskas bus tik taip. Arba daugiausiai. Ne, matote, apskritai, na, televizorius turi dar kitokių savybių skirtingai nei ten, tarkim, internetas. Ir ta klasikinė televizija, jinai atitinka dar, jie, psichologiškai yra kitos padermės daiktas. Jis yra pasyvaus vartojimo daiktas. Ir tu grįžti namus, įsijungi televizorių, tai yra tarsi tavo šuo. Ir jisai tave pila tada. Jisai tave pila, jis tavim pasirūpina, jis mano, kad jisai žino, kad dabar tau reikia sužinoti naujieną, o dabar tau reikia sužinoti šitą, o dabar tą, o dabar atsisės dėdė Čekolis ir su tavim pakalbės. Ir ta prasme, tai yra toksai, na, kaip duotybė, kaip stabilumo garantas namuose. Plus tai yra vartojama labai dažnai pasyviai. Tuo metu tu gali virti kavą, gali gaminti valgyt, gali kalbėti su kažkuo. O televizija yra. Ir tai yra labai svarbu. Ir tam nereikia prisiversti, ieškoti, knaisotis ir gauti, ko reikia internete. Nes internete tu gauni tikrai jau to, ko nori, bet tu visą save turi skirti tam reikalui. O žmonės yra pavargę vakarai. Ten turi būti tavo indėlis. O žmonės nori vieno mygtuko. Taip, jie yra tingi. Plius dar yra visokių dalykų. Televizijoje, pavyzdžiui, yra vertinimas ir vartojimas yra nesusijusios sąvokos. Ta prasme, televizijoje įdomu žiūrėti tai, net ko tu nevertini. Ir atvirkščiai, tingiu žiūrėti tai, ką vartoju. Ir matematikos profesorius grįžęs į vakarę, jis pažiūrės kokį nors bojevyką per televizorių, bet vargu bauris įknaisosis po internetą, ieškodamas naujos laidos apie matematiką. Tai truputėlį skirtingas tipas, tipas žiūrovo ir skirtingas tipas. Būsena nuovargio galų gale. Būsena, jo, iš tikrųjų taip ir tikriausiai nuo to kažkiek tai ir truputėlį kitoks turinys turi būti. Tai žinoma. Laurynai Šeškau, mes puikiai pasišnekėjom. Televizinė valanda, visi žino, mes visi žinom, kas yra televizinė valanda, 42 minutės. Nespėjau pareklamuoti šio rudens mūsų laidų premjerų. 10 sekundžių pareklamuoti. Labai noriu pareklamuoti laidą su Cinkeliu trečiadienį, puikus vedėjas Mantas Tonkus, bet aš ne apie tai norėjau. Gali antrėjau ateiti įrašą sekmadienį laidos? Gal. Gerai pasikalbėsim. O, gerai. Į eterį. Manęs dar niekada niekas į eterį neprašė ateiti į kitą laidą.
Laurynai Šeškau, labai, labai, labai ačiū, kad atėjot. Visokiausios sėkmės, o jūs niekur neikite ir likite su Žinių radiju. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.